Labas, labai džiaugiuosi, kad įsijungėt mūsų video. Iš Dievo norėčiau padrasinti tokią Biblijos eilutę. Jono 3.17. Nes Dievas nesintė savo sūnaus į pasaulį, kad pasaulį pasmerkti, bet jis atsintė savo sūnų, kad pasaulis per jį būtų išgelbėtas. Jūs vizduojat, Jėzus atėjo, kad tu galėtum įsigelbėti. O dabar tiesiog trokštų, kad šitas video priliestų tavo širdį. Šiandien aš noriu pabaigti, tą antrą dalį. Kas pamenat, kad aš tik vieną dalį vieno pamokslo pasakiau? Ar nepamenat? Yra Juratė, pamenat. Atsimenat, aš vieną pamokslą sakiau ir pavadinimas buvo, man berods, kada mes esam labiausiai atviri klaidžiamoksliams. Atsimenat, aš kalbėjau tą pamokslą ir sakiau, du yra dalykai. Ir aš pasakiau vieną, ir prie antro nepriejau. Ir aš sakiau, antrą pasakysiu vėliau. Tai šiandien aš jį pasakysiu. Ir kalbant apie klaidžiamokslius, Jėzus labai, labai daug perspėjimų davė. Ir toksai iš viskai skaitai, aš nežinau, kaip jūs skaitot, bet kai skaitai, man atrodo, toksai kaip pagrindinis, kaip baisiausia vieta, gal taip pasakysiu. Va šito saugokitės labiausiai, nes jeigu papulsit, šita bus tikrai, tikrai, tikrai blogai. Tikrai, tikrai iš to. Ir aš kada taip skaitau ir aš žiūriu, aš paprastai atkreipiu dėmesio, kaip nepapult, kada papuolama, aš nežinau, ar tu klausimas, bet aš nenoriu būti vienas iš jų, ar aš galiu būti vienas iš jų tikrai taip, ar tu gali būti vienas iš jų tikrai taip. Ir gali sakyti, aš ir Biblijos mokyklą pabaigiau, ir Bibliją perskaičiau daug kartų, ir kasdien ten, gali, visiškai taip, visi, bet kada. Nuėjęs 50 metų su Dievu, gali 51-ais įkristi į klaidžiamoksį. Gali, labai nesungiai. Ir aš pamenat, aš praeitą kartą, kas pamenat, kalbėjau apie tai, kad viena iš pirminių ir tų pagrindinių priežasčių, kodėl žmonės taip nesunkiai puola į klaidžiamoksį ir net pažįsta, kad jie ten yra, tai yra tas susikoncentravimas į save. Tie narcizai dabar jau pasaulis surado pavadinimą Jezabelės dvasiai įvardinti. Narcizmas, ar ne, tos braškės, tie narcizai, supranti, visas gyvenimas, visas pasaulis sukasi apie mane. Dievas apie mane, Dievas tik šoka aplink tave, kad tik viskas tau būtų taip, kaip tu nori, ne, tai supyksti, koja treptelė, o po to iš viso uždarai duris, kokia čia krikščionybė ir koks tas Jėzus, pasiimkite savo. Čia yra pagrindinis, pamatinis. Ir aš nežinau, ir tarkim, ir tokie ten, tai yra tiesa, bet kai tu girdi vien ir tokius jungiasi visą laiką tik tai pamoksus. Koks tu nuostabus, kaip tave Dievas myli, koks tu nerealus, koks tu vertingas, koks tu nuostabus. Žinot, ir toks ir jungiasi, ir tu tipo savivertę savo augini. Broli, jokios čia savivertė visai iš kitur ateina. Ir nuot pasakysiu tokią pasakį, nieko tu nenostabus ir aš nieko čia nenostabi. Mes nusidėliai, kurie žiauriai skaudinom Dievo širdį, pilni apkibė visokiais kirminais nuodėmių, suprantat? Ir čia nėra apie tave, kad tu toks nuostabus, kad tavęs neįmanoma nemylėt. Žinot, kaip, neįmanoma, toks gražuolis. O tokia gražuolė, jau tokia nuostabuolė, kad niekaip tavęs nepraeisi, ar ne? Ne taip yra Biblijoje parašyta, ne dėl to, kad tu čia gražuolis ir nuostabuolis, bet dėl to, kad Dievas toks yra. Jis yra meilė. Čia viskas apie jį. Ir jisai sugeba mylėti ne tuos, kurių neįmanoma mylėti. Taugi net savęs, aš kaip sako, mylėk save. Kai tu matai save tokį, koks tu esi, tai gali atsiremti tik tai į Dievo meilę. Jeigu tu sakai, kad tu mane myli, tai aš tikėjimu, aš tik tikėjimu viešpatė pasijungiu, nes nesimato čia, kaip čia ločio ko. Ko čia mylėčia mane ir kuo toliau einu su Dievu, žinok, tavo sena prigimtis, jinai apsišvietus lieka. Nėra, kad tu vieną dieną taip išsikeiti, kad jau tokia braškė, jau toks, jau pradžioj nelabai mylėjau, jau pabaigoti, jau labai mylės, nes jau pasižiūrėkit, kokią braškę patapau. Jau visai, tik tai geras dalykas. Sena ta prigimtis, jinai eis su tavimi iki gyvenimo pabaigos ir geras ir nuostabus yra tik jis. Jis yra meilė.
Jis kitaip net negali elgtis su niekuo. Ir jis tave pamilo, jis pasirinko mylėti tave ir mane tokiu, kokie mes esam. Čia yra jo meilė, čia jis toks nuostabus, ne mes tokie nuostabus, suprantat? Tai nusimeskit nuo savęs šitos pančius, mums nereikia būti nuostabiems ar nuostabesniems, kad mes mylėtum. Mes turim Dievą, kuris myli visus ir viską, kas yra jo rankos sukurta. Jis toks yra, jis. Aš atsimenu, kai Darius... mane pradėjo kalbinti, man buvo 16 metų, dar 18, kažkau, jūs man brolis dabar jau net ne vyras. Ir atsimenu, jūs jau ten kalbinau, ten jau palydėjo iš diskotekos namo vieną kartą, kitą kartą ir aišku, ir man labai patiko. Ir praėjo gal pusmetis, ir, ar gal daugiau, gal metai, nesimenu. Ir aš labai vis stengiuosi aiškinti, nes kelis kartus klausiu, o už ką tu mane myli? Jūs neklausėt moteris, ne? Aš nežinau, aš matai per daug nuostabi, tai man reikia įsiaiškinti. O už ką tu mane myli? Ir taip tikiuosi, žinai, kai pradėjęs ten visą sąrašą vardinti, žinai, nu kokia tu, kokia tu, kokia tu, kokia tu, žinot. Viskas gerai su komplimentais, viskas sakai, nu bet nesusireikšminkim bažnyčią. Nesipulsim, kaip va, tas Liuciferis nuo aukšto kalno į žemę, į dugną. Nereikia. Ir aš atsimenu, nu, jį pradėdavo vardinti, nu, ir vis nepatenkinta būdavo, nu, per mažai privardina. Per mažai privardina, nu, nesuprantė, ašgi nuostabesnė negu tik tiek. Tai už kągi mane tu myli? Ir čia yra sena ta žmogaus prigimtis, nei tokia, jinai nepasikeis, todėl jai reikia kryžiuoti. Bet čia ne apie mane, čia ne aš nuostabus, čia jis nuostabus. Čia ne aš toksai tokia, kad mane čia taip jau ir reikia mylėti. Čia jis toks, jis pamilo pasaulį, jis atidavė savo sūnų, kai tu žyvi net žiūrėti dar nenorėjai. Į tave net neįmanoma buvo žiūrėti ir į mane, supranti, jis atidavė. Jis paukojo, jis nusprendė tave va tokį mane ir tave tokį kaip bjaurončiuką, va, priglaus, sugydyt, apvalyt, jiems žinybę įvest, atleist. Čia jis, evangelija ne apie mus, evangelija apie jį, jo grožį ir galybę. Dėl neįpulkite į šitą nesąmonę. Ir aš žinau, kad kūnai labai apeliuoja visi tie. Ir aš dabar nesakau, kad tie pamokslai blogi, kad ten tu getų, tu pagal Dievą, tu gražus, tu nuostabus. Bet nesimaitinki tuo, nes tai dažna kartą tampa pinklėmis. Pinklėmis su susireikšminimu. To susireikšminimu. Na, jis nuostabu. Jis aiškino mane, tai aš priminėjau, kad pirmą kartą kalbėjau dabar. Antra klaida ir antras momentas, per kurį žmonės nesunkiai puola į klaidžiamokslius, yra neteisingo tikslo pasistatymas, bendrai imant. Koks yra tikslas krikščionybės, reiškia, koks yra tikslas gyvenimo su Dievu? Ar tu klausi, bendrai žmonės visą laiką linkia nu, tą klausimą kelt, nu, koks tikslas tavo gyvenimo? Koks tavo gyvenimo, bendrai man gyvenimo tikslas vienas? Ir kad taip, bet tu gali turėti mažų tokių vienai dienai kažkokių ten tikslų, ten metams išmokti valgyti sveikai ar ten dar kažkokių smulkių tokių dalykų. Aš dabar nekalbu apie tai, tu gali turėti, bet iš esmės, koks tavo, kaip dvasinio žmogaus, kaip žmogaus, kuris jau susitaikė su Dievu per Kristų Jėzų, koks tikslas tikėjimo? Nu, koks tikslas? Koks tikslas? Ir jis, jeigu jis yra neteisingas pastatytas, jis bus visiškai, visiškai be galo efektyvus ginklas prieš tave velniui veikti ir įvesti tave ir mane į tokius klaidžiamokslus, iš kurių paskui nežinai kelio atgal iš tikrųjų. Ir tikslas, ir mes perskaitysim keletą rašto vietų, bet aš iš karto tiesiog, mes apie tai esam ir kalbėję, gal ne kartą iš to ir nuo seno šia kalbėję, bet tikslas yra amžinybės iš vis bendrai, sako, kas yra Dievą pažinti. Sako, kas yra amžinybė? Jono evangelijoje, ar ne? Tai pažinti tėvą ir jo siūstai Jėzų Kristų. Pažinti tėvą ir jo siūstai Kristų Jėzų. Ką reiškia pažinti? Kada pažinti? Kaip vyksta susipažinimas? Susipažinimas vyksta per santykį, kuris, taip, per santykį. Tu negali susipažinti paskaitęs
tam kur nors ten Facebook'e apie mane, paskaityti kur nors Facebook'e ir dar iš vis kažko priskaityti iš to. Apie mane ir gali sakyti, aš ją pažįstu. Nu, nau, jeigu mes kartu neėjom kelionės, jeigu tu nesi mano bendra keleivis, fiziškai, praktiškai, mes neėjom kartu į karą, mes neėjom kartu kovodami tam tikras kovas, darydami, gyvendami gyvenimą kartu. Neturėjom santykio jokio. Tu negali teikti, kad tu mane pažįsti. Nekaip. Tu tik žinai, kas parašyta apie mane, gali pasakyti taip. Bet kad pažinti mane, tu turi su manim pabūti. Tu turi su manim pabūti blogam ir geram. Tu turi pas manim pabūti, kai yra gerai aplinkui, kai yra spaudimas. Tada tu galėsi pradėti matyti, kas iš manęs kyla ir kas koks aš žmogus esu. Tada galėsi pasakyti, aš kažkiek pažįstu. Ir vėlgi, kiek pažįsti? Ir Biblija sako, kad mes visam žinybę Dievą pažinsim. Tai reiškia, mūsų tikslas, jau žemėje esant, turėtų būti kasdien ateiti į dar artimesnį santykį su pačiu Dievu, kad galėčiau jį pažinti. Kasdien ateiti į dar artimesnį santykį. Reiškia, išmok gyventi su Dievu kasdien taip, kaip su geriausiu draugu, kaip su asmeniu, kuris dalyvauja mano gyvenime. Aš noriu matyti visame kame, noriu girdėti, aš noriu pažinti. Ir reiškia, kaip tu eisi per situacijas, geras ir blogas, visko bus, visko vis, bet jeigu tikslas teisingas, tu jį matysi ir tu jį pažinsi. Jeigu tavo tikslas yra kitoks, tu matysi, tu eisi per tą pačią situaciją, bet rezultatas bus visai kitoks. Tu matysi kitus dalykus. Ir tikrai ne Dieva. Tikrai ne Dieva. Štai tikslas mūsų yra Dievą pažinti ir kelionė pas susipažinimą prasideda nuo atgimimo. Nuo minutės, kai tu atgimiai Dievo karalystė, per Jėzaus Kristaus auką prasideda susipažinimas su Dievu. Ir jis vyksta per bendrystę, per santykį, per vaikščiojimą su Dievu. Mes Senam testamente skaitom tą patį žmonės, kurie galiausiai buvo pavadinti Dievo draugais, kurie stebuklingai buvo paimti iš žemės. Ar kažkaip jų visų buvo tas pats bruožas. Jie vadino tikėjimu iš to, bet jie vaikščio su Dievu. Jie matė jį visur. Jis buvo tikslas jų. Dievas buvo tikslas jų. Jie norėjo visame kame, jie žinojo visame kame, aš turiu Dievą matyti, Dievą pažinti. O ką tu darai dabar? O ką tu darai? Ir antras momentas, jis lygia greičiai eina, gali čia net į vieną sutraukti. Bet dabar esmė, tikslas turėtų būti augantis pasitikėjimas Dievu. Augantis pasitikėjimas tam santykiai. Ar ne? Reiškia, kai aš einu per kažkokias situacijas, kai einu per kažkokias aplinkybės, aš turiu visą laiką atkreipti dėmesį į vieną dalyką. Kas vyksta su mano širdim? Ne kas vyksta iš išorės, ne į ten akcentą dėti, ar ten sąskaitai padaugėjo, pamažėjo, ne čia akcentas turėtų būti. Ar Dievas išgydė, ar ne, neišgydė, dar šiandien ne čia turėtų akcentas būti. Bet kai aš einu per gerą ar blogą, iš to, kas vyksta su mano širdim, ar aš artėjau prie jo, ar mano širdis artėja prie jo, ar neįtolsta. Va čia turėtų būti klausimas pastovus. Kitokiu atveju mes nesunkiai papulsim į bėdą. Nesunkiai ir kiek šiandien dienai tikėjimo laivai yra sudužę žmonių, žinot kodėl, todėl kad tikslas krikščionybės buvo ne ten. Žinot, jie buvo apgauti, jiems buvo pasakyta, ateik pas Dievą ir Dievas išgydys tave, jokių ligų daugiau tau nebus, jokių vargų daugiau tau nebus, tavo vyras grįš į santoką, tavo viskas susitvarkys, tavo piniginė neužsidarys, nes bus per stora visiems monetoms sudėti ir taip toliau, čia tau viskas taip bus, reiškiasi tiek draugų, taip viskas gerai, jeigu tu tik tikėsi. Tai tas klestėsi visapusiškai ir taip toliau, ir taip toliau. Ir taip, Dievui patinka daryti gerą žmogaus gyvenimą ir duoti gerus dalykus, bet čia nėra tikslas krikščionybės. Niekur Biblijoje nepasakyta, kad įtikėsi ir va dabar tikėkis ir lauk va to. Na, no, tie, kurie pastatė taip Kristų savyje, didelė dalis iš jų net nevaikšto daugiau su mumis. Nes tai vienas iš priežasčių, kodėl pasipiktinama Dievu. Vienas iš priežasčių, jis man nedavė. Man sakė, aš gimeldžiausi, aš pasninkavau, aš prašiau, aš aukiausi ir jis nepadarė. Ir mes girdim istorijas po istorijas ir istorijas, bet mes ne ta evangelija, kur Paulius skelbė, tikim, skaitykim, ką jisai sakė, nau. No. Jis sako, bus ir blogai, ir gerai, bus visaip. Jisai sako, aš buvau ir pertekliui, ir skurde.
Aš buvau ir ten, ir lygoj, ir sveikatoj, ir laisvėj, ir nelaisvėj, ir priimtas, ir išmestas. Paulius pavyzdys tas, kuris ir kalbėjo, jisai visokio gyvenimo matė, ir jis nei tai akcentavo. Jis neakcentavo, nu vargšas aš žmogus, žinai, tai kur tu Jėzau esi, žinai, tai kur čia man nepridėjai tų žuvų ir tų duonų ten, kur tu ten kažkam pridėjai. Jis nei ten žiūrėjo. Jis nei ten akcentavo, sako, čia tik tai priemonės bažnyčia. Sako, čia tik tai aplinkybė šitos yra kaip įrankiai formuoti tavyje, Kristų, formuoti tavyje, ta leisti Dievui apsireikšti tavo širdį. Čia yra pridėti dalykai, kuriuos žmonės neturėtų koncentruotis, bet dėje mes esam kūniški, ne tik dvasiniai ir kūniškam žmogui visų tų dalykų norisi. Nu, ar tau nesinori, aš norisi, kad... Nebūtų blogai, kad neskaudėtų. Aš, pavyzdžiui, kai ir vaikus auginau, ypač tos pirmus du didelius, kurie dideli dabar. Iš to, aš visą laiką, nesąmoningai, bet visą laiką stengiausi juos apsaugoti nuo skausmo. Aš nežinau, kaip jūs, mama, šia gal mamoms būdinga. Birutė atsidusai, tikrai, supranti mane. Aš iš visų jėgų stengiausi, aš gal man skaudėjo gyvenimas, gyvenimas toks ne fėja, žinai, vat, tiek visokių dalykų, gal, nu, aš savo vaikus, dabar aš tikinti mama, viskas čia su manim tvarko, reiškiasi, dabar viską padarysiu, tikėsiu, melsiuosi, viską pasninkiu, viską darysiu, reiškiasi, paklusiu šventai dvasiai ir mano vaikams neskaudės. Ir visų pirma, tai neįmanoma, jo pasaulį gyvena iš to. Bet visų antro, kodėl mes galvojam, kad skausmas yra kažkoks blogis? Kodėl mes galvojam? Kodėl? Kai tau supuliuoja ranka ir kai ateina gydytojas ir plešia ten tuos valo pūlius skauda, bet skaudina tave ne dėl to, kad tau skaudėtų. Skauda todėl, kad būtų švaru. Matot, skausmas yra gyvenimo dalis, mes neturim bėgti nuo jo, neturim bijot. Bet kada pasidarom tą tikslą neteisingą, tarytum, karalystė čia žemėje šitoj, priešas tikrai, tikrai nesunkiai apgaus. Tikrai nesunkiai. Nes tikrai skausmo bus daug, nesuprastų dalykų bus daug, neatsakytų klausimų bus daug. Ar tai, bažnyčia, ar aš viena tokia žemė šioj? Mes einam ir mes matom. Ir skaudu matyti, kiek atkrenta, kaip ir Biblijoje sako, paskutiniais laikais tiek daug atkris ir atkrenta. Aš nežinau, kaip jau man širdis plyšta. Man pikta ant priešo, man pikta ant melo. Man pikta, man ne tas pats. Ir aš nenoriu, kad mano pabaiga ar tavo pabaiga būtų tokia pati. Bet jeigu mes pasirinksim kelią tokį, kokį pasirinko, netinkamą, mes pabaigsim ten patgi, mes neišimtis. Dėl nau, tikslas mūsų Dievą pažint, į santykį įeit ir būti jame, ir tikslas arčiau, aš nežinau kaip tavo, aš noriu kasdieną viešpatė būti arčiau tavęs, nes matai, Dievas arčiau negali ateiti, jis negali, jis atėjo į tavo gyvenimą, į tavo širdį, jis net ne šalia stovi. Ir nereikia į Jeruzalę važiuoti, suprantat, kad Dievas susitikti. Jis atėjo į žemę, atėjo čia į Londoną, atėjo ten į tą tavo miestą Lietuvoje ir jis atėjo ir apsigyveno tavy. Jis kaip oras tavy, žinot, kaip kvapas tavy, jis ne, arčiau negali būti. Tada apie kokį artinimąsi kalbam? Apie mūsų artinimąsi, suprantat? Apie mūsų sąmoningą artinimąsi kasdien prie tavo širdies noriu pažinti tave šiandien, Jėzau. Noriu pažinti rytoj tave, Jėzau. Noriu per tas situacijas pažinti tavo širdį. Kai eisiu rytoj per gerą, noriu pažinti tave. Kai eisiu per blogą, noriu pažinti tave. Nes tu viską naudoji savo šloviai. Aš noriu pažinti tave, aš noriu liovoti. Ir aš noriu, Viešpatie, tą tikėjimą išlaikyti iki galo. Iki galo. Ir žinau, kad tai neįmanoma pačiam žmogui, tai yra šventosios dvasios veikimas, tai mes kalbėsim kitą kartą apie tai, bet tas tikslas turėtų būti ne Dieve, saugok mane nuo pikto, saugok, rodi, kas to iširdy mano vyksta, kai aš papuolu į tas torneido, kai tą krato lėktuvą, kai vyksta viskas, kažkas vyksta, kas vyksta mano širdy. Neakcentuok į lėktuvą, kuris kratosi, žiūrėk į širdį, kas darosi tuo metu, nes ten esmė. Tu negali ir ten žiūrėti tą akis, kad ir žvaira žmogus jis vis tiek žiūri į vieną pusę. Suprantat, neįmanoma. Tu turi nuspręst. Arba žiūrėsi visus šitus išorinius dalykus. Arba žiūrėsi šitus vidinius. Paulius sako vidinius. Vidinius. Amžinus. Išliekančius. Ne šituos, kur važiai yra, rytoj nėra.
Jie tokie melagingi gali būti, žmogus gali atrodyti visiškai tokiam saugume, tokioj sėkmėje, atrodo, Dievas laimina iš visų pusių. Ir tuo pat metu žmogus gali būti nesaugiausioj vietai. Mes apreiškimo knygoje rašom, skaitom ar ne, kur sako, tu sakaisi, koks jau tu čia klesti ir kaip čia viskas pas tave, viskas gerai. Bet tuo pat metu nieko gero. Ir dabar neskau, jeigu tu klesti, kad su tavim blogai. Sako, kaip berods Dovydas, sako, kai Dieve, kai turėsiu daug, neleis man viešpatė pasipūs, kai jei būsiu skurdė, neleis man tavęs keikt iš to. Nei tas, nei anas nieko nelėmė. Užtat nei ten žiūrim. Žiūrim į širdį, kas vyksta tuo metu. Kas vyksta, kai tave gyrė, kai tu pakeli, kai tu papuoli ten į tą sėkmę vadinamą, kur viskas sekasi, kur viskas gerai. Kas vyksta širdį? Kas vyksta širdį, kai tau sunku, kai tave keikia, kai neteisingai su tavim elgiasi, kas darosi širdį, ar tu artėjai prie, ar tu tolsti, va kur klausimas. Va čia turim koncentruotis, į čia žiūrėt, tada nepakliūsit į tas bėdas, į kurias pakliūva krikščionys, negalima, neįmanoma važiuoti į Kauną ir į Vilnių tuo pat metu. Neįmanoma, niekur nenuvažiuosi, nei ten. Nes Vilnius ir Kaunas yra priešingose pusėse. Ir tu turi nuspręst, arba šito ieškosiu, arba kito. Arba Dievas, arba mamona, arba Dievo ieškosiu, arba pasaulio ieškosiu. Mes negalim sutalpinti visko į vieną vietą. Negalim. Tai yra mūsų rankose, tai pasirinkimas mūsų. Dievas neprivers už mus kažko rinktis. Ir todėl daugybę kartų atsidurim į tokią vietą, kur galiausiai stovėdami turim vėl ir vėl padarytą sprendimą. Net jeigu, buvot kas nors tokia vieta, net jeigu aš nematysiu šitoj vietoj prisikėlimo, aš renkuosi garbint tavo šventą vardą. Buvot kas nors tokia vieta. Ir aš tikiu, kad ne kartą ir ne du būsi dar. Kur ateini į tą vietą ir tu turi padaryti sprendimą. Net jeigu. Taip, Dieve, man tai yra be galo brangu. Yra be galo skaudu, vadink, tai be galo skaudu ir be galo aš noriu to, be galo. Bet net jeigu, Jėzau, ir aš minit, man tavęs pakaks. Tik laikyk mane arti. Žinau, kaip tau būna, man kaip būna labai labai sunku, aš tik laikyk mane arti ir aš būsiu ok. Tik leis man matyti, ką tu darai, tik leis man matyti tavo veidą ir aš praeisiu. Bet aš turiu daryti sprendimą, net jeigu tu neatsakysi šitos maldos, net jeigu neįvyks šito, aš renkuosi tave. Čia tikslas. Jeigu šitas tikslas toliau bus, tu išstoviesi, Dievas išlaikys tave. Tie klaidžiamoksliai, tu juos atpažinsi nesunkiai. Atpažinsi nesunkiai. Nesenai pamačiau kažkaip visai netyčia. YouTube kažkur ten tavras, ne, ir labai sukrėtė širdį. Vyko vyrų konferencija, taip supratau, didelis vyrų 8 gal tūkstančiai ir kiek tų vyrų vienoj vietoj. Ir aš galvoju, okei. Okay. Ta ištrauka ten buvo rodoma, aš žiūriu, aš gal be akinių negerai matau. Nu, taip, žinai, kaip būtų. Nu, kaip būna, žiūri ir negali patikėti, čia tikrai tai buvo. Ir čia buvo gal, kaip žinai, sumiksuota, ten vėl ką nors apie tos krikščionis, žinai, nesąmonių, ką nors prisigalvoja. Bet ten iš tikrųjų buvo taip, kad to renginio metu, kada vyko, reiškiasi, tai toks entertainment, toks, nu, kaip, žinai, kaip fan, nu, kaip vyrai, pavyzdžiui, ten Alfoj mačiau, ten visi purvini, ten kirvius mėto, ten, ne vien sikita, iš to, į kažką ten traukia virvę, ten galinėjasi, ten spardo kamolius ar kažką. Viskas fine, turi to gyvenime būtą prasme, ypač vyrų gyvenime iš to. O ten buvo tiesiog toks, vat, kaip epizodas, reiškiasi, pereinamasis, reiškiasi, buvo pastatytas, kaip streptizų klubuose būna tie, kaip vadinasi, tas pol, stulpas, tas stulpas, reiškiasi, ir buvo pakviesta, nu sako, eks, reiškiasi, porn žvaigždė, reiškiasi, vyras, kuris ir anksčiau iš to šokdavo tos, reiškiasi, reikalus. Ir žodžių trūksta kažkaip, bet tai nešnekam, tai reikia sugalvoti žodžių. Tai ir reiškiasi, ir jis ten, nu, pašoko ten, nu, ne taip jau ten, reiškiasi, atėjęs, reiškiasi, čia taip kaip tikras vyras, nusimetė viršutinę dalį. Nu, suprantat, kaip tikras vyras.
Dar jau pabandyk, kad jau sureiks. O Dieve, nusimedė tą viršutinę dalį, reiškiasi. Šoko be marškinių, jokių, be jokių, reiškiasi. Tai, aišku, toks jau labai pasportavęs, labai yra ką žiūrėti, nes kitaip nerodytum, jeigu nėra ką žiūrėti. Ir jis pašlovino Dievą ten ant to, to reiškiasi, vadinosi, ant to stulpo. Ir aš žinokit, žiūrėjau, man širdis plyšo pusiau, aš kavo, ar mes atėjom į tokią vietą, kad prieš mūsų akis vyksta tokie dalykai ir mes nesuprantam, kas darosi? Aš gal, kokia maklume bažnyčia turi būti? Ir čia jokio teismo, suprantat? Čia yra sos. Čia yra toks sos, čia toks wake up ir visur kalbama taigi apie Jėzų, ne apie Budą. Taigi nuo scenos tai ne apie Budą kalba. Čia apie Jėzų kalba nuo tos pačios scenos. Ir ačiū Dievui už tą pastorių, kurį numetė nuo scenos po to. Reiškiasi, kuris turėjo tarnauti ir jis atsistojo ir sako, no, ar jūs matot, kas darosi? Čia yra Jezebel spirit ir jis buvo tiksliai tikslus. Čia yra Jezebelės dvasia, įleista va taip į centrą bažnyčios, ant scenos pastatyta. Ir mes šlovinam Dievą. Ir aš savi užgau viešpatė, saugok mus nuo pikto. Saugok Dievę. Ir aš iš kitos pusės atsistojau ir supratau, tai visai nesunku nueiti ten. Jeigu tu pasaulio bamba, numeris vienas, ir Dievas sukasi apie tave, turi tikslą išaukštinti savo šventą vardą, pasistatyti sostą čia ant scenos, ar kur nori, kitoj vietoj, pasistatyti čia karalystę Dievo vardu, tai įmanoma, įmanoma, tikrai įmanoma visiems, jeigu tik norit. Aš žinau, kad nei vienas nenorit. Ir tai ne Dievo valia. Tikslas ne tas, tikslas Dievą pažint. Širdį laikyti atvirą ir tyrą tikėjimą jam. Sekti juo iki gyvenimo pabaigos, kuris beves. Ką jis be nuspręs ir pasakys. Jei sakys į kairę, reiškia į kairę. Bet man kairė nepatinka, man patinka dešinė. Bet šiandien apie tave. Gyvenimas ne apie tave. Ir ne apie mane. Gyvenimas apie Dievą. Jis paukojo savo gyvenimą. Dėl tavęs. Ir tu jau gyveni ne savo gyvenimą, bet jo gyvenimą. Taip Biblija mokina. Mano Biblija taip. Tik tau man nepatinka, man daug kas nepatinka. Žinot, kaip ir vaikai, kitų jos auklinimų, man nepatinka, nenori, ne fear. Ir jeigu tu vis nuleidi, daugini tuos narcizus. Fear bus tik pagal juos, taip kaip jie nori. Negalima taip leisti. Ar fear ar ne fear, eisi į kairę. Aišku. Bet Dievas geras, mylintis, todėl ir veda tave į kairę. O tu nematai, kad dešinė yra praraja. Taip ten gražesnė pradžia nei kairiai. Bet ten praraja. Dievas žino, kur veda. Pasitikė geriau juo. Ir nueisi iki galo pergalingai. Reikia pabaigti, ar ne? Ir paskaitysiu. Ai, dar vieną pasakysiu. Kažkaip labai turėjau laiko pagalvot. Tai dar vieną tokį iš mūsų darbo tokia istorija, galvoju, wow, čia labai graži istorija. Ne, blogą pasakiau, dabar gerą pasakysiu. Kaip pavyzdį. Jurgita yra, nėra? Buvo jau atėjus, matėt baby jų. Ai, jūs irgi ne, ai, tai aš gavau praleidau. Okay, jo. Tai reiškia, jie pagimdė trečią kūdikėlį, berniuką pagimdė. Ir aš pamenu, buvom tame baby shower, ne, tai kaip čia lietuviškai, nesiverčia. Baby shower, reiškia kūdikio dušas. Kažkaip nesisako, paliekam baby shower. Ir reiškia, ir jinai, ten keletą moterų buvo susirinkę, ir jinai pradėjo pasakot, reiškia, kaip jos visas tas neštumo, to prasidėjimo kūdikio kelionė, nu viskas buvo taip, kaip jinai norėjo. Pastojo, kada norėjo. Pagimdys to laiku, kai norėjo. Ir aš taip klausau, eiktus, man tai dažniausiai būna, kaip nenorėjau. Ir klausau, galvoju, eiktus, kaip faina. Ir taip džiaugiuos, kaip smagu.
kaip faina, žinai. Bet tuo pat metu man toksai kirbėjo labai neramumas, nes nežinau, kaip jums moterys, kurios buvo tenais. Ir dabar pradėjau kalbėti apie gimdymą, kaip jinai nori, kaip natūraliai nori pagimdyti, kaip viskas ten bus ir kaip ten norėtų ir visa kita. Ačiū Dievui, balsė girdėjau ir to negirdėjau. Nu, bet jeigu ir būtų kitaip, aš galvoju, pakankamai saugu. Nu, bet žiūrėsim, kai ateis jau realybė, aš nežinau, kas bus. Nes tokia nuojauta, galvoju, gali būt visai ne taip. Iš to visai, žinai, gyvenime, čiagi gyvenimas, visai gali būt. Ir reiškiasi, po kelių ten tų, jau nes jau jos artėjo visiškai gimdymas, ir gaunam žinutę į moterų tą mūsų lastelę ir reiškiasi, prašau maldos, nes jau tas laikas artėja gimdymui, o kūdikis neapsivertęs, nutinkamai išnusis žemyn galvus, jau turi pasiruošęs nerti, o jis sėdi, reiškiasi, ir niekur nesiruošia eiti, reiškiasi, o artėja data, žinai, ir čia yra pavojinga vieta, o čia reiškiasi, ir sako, nu, gydytai pasakė, kad ruoštis greičiausiai operacijai, reiškiasi. Tada aš pradėjau melstis rimtai. Ne dėl to, kad vaikas apsiverstų. Aš žinau, kad bus viskas su juo gerai. Aš galvoju, viešpatė, kad tik priimtų tavo valią. Nes jeigu susikoncentruos dabar į vaiką gimstantį taip ar išoperuotą, tai gali būti priešui tikrai, tikrai svarus ginklas prieš žmogaus širdį. Ir žmogus gali tuo metu net nepasakyti garsiai, kad užpyko. Gali sakyti, aleliuja, viskas gerai, bet giliai širdį tokia nuoskauda, vat nepadarėjai, vat gaila tau buvo atidarytų tų iščių. Man tris kartus neatidarėjai, Dieve. Žinot, kaip būtų. Ir gali taip nuryti tokią, žinai, nu ne, ale, aš tik ant Dievo nepykstu, tai kas dabar šiandien Dievo pykstu, tik ant Dievo negalima pykti. Aleliuja, Dievo išlovė. O viduj po truputį tas nuoskaudas jau pradedi rinkti akmenukus, iš kurių sieną pradedi statyti tarp savęs ir Dievo. Nes akis ne ten, tikslas ne ten. Ir man buvo taip smagu klausyti ir girdėti Jurgitos, neįtikriausiai paliudys, kada ta istorija, aš pamenu tos žinutės ir aš taip dėkoju Dievui ir džiaugiausi. Ir neprašė, ko melskimės, kad būtų Dievo valia. Žinai, sako, mes ir pasiruošę. Jau su vyrum nusiteikę, dabar esame, viskas ok, nu jeigu reiks operuoti, operuoja, žinai, tegul bus, atsimenat, kai skaitė žinutės. Ir taip gera širdį buvo, gal, yes, jinai saugi, viskas bus gerai, jinai saugi. Galiu sakyti, taigi turėjo jinai tikėjimo. Kaip Vilma kažkada dukra gimdė, tikėjimui iki galo, kol galo negavo, beveik šito nedarykit, aš pasakau kažkada, paklausykit, ten senuose pamoksluose rasit. No, tai nėra tikėjimas, tai yra tas pats, susikoncentravimas į ne ten, kur reikia, tas pats susikoncentravimas ir bandymas laikyti, kontroliuoti situaciją. Šito tikėjimas, kai ateina, nereikia jo laikytis, yra. Jis pas už save veikia. Ir kai jo nėra, nebandyk jo pompuoti, nes jo nepagimdysi pats. Dievas pasako, kaip bus. Atsivers ar neatsivers. Tai bus ar taip, gyvensi ar mirsi. Jis pasakys, tavo ausis turi būti atvira jam. O ne savo sugalvotiems dalykams. Ir burtininkavimams, taip pasakysiu žodį, burtininkavimams, kurios pilnos bažnyčios prisigalvoja savo kelių planų. Ir ta prasme, meldžiasi, va dabar Dieve padarysi, va tai, va tai, va tai, va. Nepadarys va tai va. Dievo nepastumdysi. Tai vadinasi burtininkavimas, suprantat? Mes turime išlaukti Dievo valios. Ir jeigu jis pasakys, kad prisikels, tada aš drąsiai galiu sakyti prisikels. Ir man nereikia kovoti už mano tikėjimą. Kai aš turiu tikėjimą, jis ant tiek yra tvirtas dalykas. Aš žinau, kad žinau. Tu gali manim netikėti, man ir nereikia, kad tu manim tikėtum. Aš žinau, kad tai bus, iš kur žinau, Dievas man pasakė. Tikėjimas iš jo atėjo, tas remo atėjo. Ir jis pasakė, bet kai jo nėra, negimdyk to, ko nėra. Paveskit ją, paveskit valią Dievui, te bus jo valia, te jis nuspręs, kas geriausia. O galiausia tai nėra tikslas, tikslas išlaikytas tikėjimas. Tikslas Dievui išlovė, tikslas pažinimas pačio Dievo, kaip jisai veikia. Ir ten buvo taip, kad jo, sako, te bus valia. Mes su vyru nusiteikę, susikrovė tos daiktus ir visa kita. Jie nuvažiavo tą dieną, kuri buvo skirta tai operacijai, su daiktais, susitaikė, nusiteikė. Nuvažiuoja operuotis, patikrina kūdikėlį, sako, jūsų kūdikėlis apsivertė.
Nerėjau, iškesi, apsivertė. Ir beros, buvo 2 dienų, ar kiek jinai pagimdė. Ar tą pačią dieną, nu va, jinai pagimdė tą pačią dieną. Ir dievų išlovė kyla. Suprantat? Bet ne čia esmė. Ir dažniausiai žmonės, suprantat, kai liudija, dažniausiai būna, va, va, tikrai ir gimė, nereikia operuotis. O tas sėdi su, pavyzdžiui, aš 3 kartus išoperuota, tai kur man dėtis? Tai Dievas man neištikimas buvo, jam, kaip man jam šlovę atiduoti, suprantat, aš kaip koks niekalas, tada jaučiuosi tarp tos, kuris 3 kartus pati pagimdė. Vat, atsimenu, Darius, atsimenu, grįžo kažkada, sako, Vilma, kokia neteisybė, sako, nu, Aidas jo bendradarbė, sako, jie kaip į Tesco nuvažiuoja, jie 4 vaikus turi, nuvažiuoja į Tesco, kaip į Tesco ir su kašikėliu grįžta, o mes ten savaitę laiko, tai ligoniniai, supranti, tarp gyvybės ir minties kankinami, supranti, iš to, ir gali sakyti, nu, kokia netikinti tą Vilmą, kokia negimdybė, supranti, nepalaiminta. Ir visi galvojom kažkokiu nieku ir vargstam patys ir skriaužiam vieni kitus. Ir aš palaiminta, ir jinai palaiminta. Mane išoperavo, nes Viešpats sugalvojo tokių dalyką kaip gydytojai, medicina. Ir ne viskas, kad medicina yra blogai. Tai pikto žmogaus rankose viskas blogai patampa. Bet medicina atėjo iš Dievo. Švietimas atėjo iš Dievo, mokslas atėjo iš Dievo ir visi geri dalykai atėjo iš Dievo. Kad žmonės išverčia, tai yra žmonių bėda. Bet visi geri dalykai iš Dievo atėjo. Ir aš irgi 3 vaikus turiu, ir jinai 3 vaikus. Ir aleliuja. Ir man gimdyti nereikėjo. Nu čia taip jau. Šta. Bet kai susikoncentruojam į tai, ką nereikia, mes šitų dalykų nefiksuosim, apie ką aš dabar kalbu. Mes fiksuosim ką kitą. Ir mes matėm, ir savo gyvenime gal matėm, ir kitų gyvenime matėm. Piktas, apsunkusias, karčias širdis, kurie giliai, giliai širdį pykstam pačio Dievo. Tu nepadarėjai, jam davėjai, man tai ne. Kam tu čia jai dar pridėdinėjai, ir taip visko turi. Ir vėl tu jai naujas Jono, o man... Ir vėl, žiūrėk, jaunai ten jau 3 kartus atostogų, pažiūrėk, 4 kartą. O tai kur tu žiūri? O kur tu žiūri? Ir tu stebėsi, kad tau taip sunku, aš pavydžiu visiems. Nu tai ir pavydėsi, kol susproksi, nes tu vis net ne ten žiūri. Tu ne į tą pusę žiūri, užtat ir matai, ko nereikia. Jeigu tu žiūrėtum į jį, tu matytum, ko reikia. Bet kai tu žiūri ne į jį, tu matai, ko nereikia. Ir velnės kerta, ir smaugia, ir kankina, ir meluoja, ir traukia, ir stumia. Ir tai yra pavojinga, tai nėra, kad kažkoks žaidimas yra be galo pavojinga. Be galo. Tikslas, Tėve, aš noriu tave pažinti, aš noriu išlaikyti tikėjimą iki galo, aš noriu kaip Paulius laukto atlygio iš tavęs, Kristau, kad vieną dieną, kai atsistosiu, galėtų pasakyti, well done, my son, well done, mano dukra, well done, well done. Ir ką tai be... Ką tai bereikės, ar palikti, ar priimti, ar nueiti, te bus tavo valia. Ir tikrai pabaigsiu perskaitys, iš Biblijos reikia perskaityti. Nes visą, ką sakiau, tai yra Biblijoje parašyta ir mes greitai perskaitom. Jokūbo laišką atsiverskim. 4 skyrių, nuo 1-5 eilutės. Jūs greičiau. Iš kur tarp jūsų atsiranda karai ir kivirčiai? Ar ne iš jūsų užgaidų, kurios nerimsta jūsų nariuose, geidžiate ir neturite, žudote ir pavydite ir negalite pasiekti, kovojate ir kariaujate ir neturite, nes neprašote. Jūs prašote ir negaunate, nes blogo prašote, kad galėtumėt patenkinti savo užgaidas. Paleistuvi ir paleistuvės, ar nežinote, kad draugystė su pasauliu yra priešiškumas Dievui. Taigi, kas nori būti pasaulio bičiulis, tas tampa Dievo priešo. Gal manote, kad raštas veltai sako, pavyzdžiai trokšta dvasia, kuri gyveno mumyse? Iki čia. Perskaitykime Filipiečiams 3 skyrių nuo 8-19 eilutės. Nuo 8-19. Čia Paulius rašo, o taip, aš iš tikrųjų visą laikau nuostoliu dėl Kristaus Jėzaus, mano Viešpaties, pažinimo didybės. Čia visa, tai Paulius sako, visa, jo ten tiek pasiekimų, jis jeigu šiandien būtų, aš nežinau, su kuriuo čia kokiu žymiu žmogums palyginti, bet jis viską turėjo, ir turtus, ir pripažinimą, ir išsilavinimą, viską, ko žmogus geidžia fiziškai, va čia šitoj žemėj.
ir jis sako viską dėl Jėzaus Kristaus mano viešpatės pažinimo didybės, dėl jo aš praradau viską ir viską laikau sąšlovomis, kad laimėčiau Kristų ir būčiau atrastas jame. Nebeturėdamas savo teisumą iš įstatymo, bet turėdamas teisumą per tikėjimą Kristumi, teisumą iš Dievo paremtą tikėjimu. Kad pažinčiau jį, jo prisikelimo jėgą ir bendrystę jo kentėjimuose suaukčiau su jo mirtimi. Kad pasiekčiau prisikelimą iš numirusių. Nesakau, kad jau esu šitai gavęs ar tapęs tobulus, bet vėjuosi norėdamas pagauti, nes jau esu Kristaus pagautas. Broliai, aš nemanau, kad jau būčiau tai pasiekęs tik vieną tikrą, pamirštamas, kas už manęs ir siekdamas to, kas prieš akyje. Veržiuosi į tikslą aukštybėse. Paskui garsiai. Veržiuosi į tikslą aukštybėse. Siekiu apdovanojimo už Dievo pašaukimą Kristuje Jėzuje. Taigi visi, kurie esate subrendę, taip mąstykite. O jeigu jūs apie ką nors manote kitaip, tai Dievas jums tai apreikš. Kad ir kiek būtumėte pasiekę, vadovaukitės tą pačią taisyklę ir taip mąstykite. Broliai, būkite mano sekėjai ir žiūrėkite į tuos, kurie elgiasi pagal mūsų pavyzdį. Daugelis, apie juos nekartą esu kalbėjęs ir dabar su ašaromis kalbu, elgiasi kaip Kristaus kryžiaus priešai. Jų galas pražūtis, jų dievas pilvas. Jų dievas pilvas ir jų garbė gėda. Jie te masto apie tai, kas žemiška. Ir dar vieną paskaitykim. Filipiečiams 4, nuo 4 iki 8 ir 12, 13. Džiaukitės viešpatyje visuomet ir vėl kartoju džiaukitės. Jūsų romumas te būna žinomas visiems. Viešpats yra arti. Nieko nesirūpinkite, bet visuose reikaluose maldų ir prašymo. Su padėka jūsų troškimai tesidaro žinomi Dievui. Ir Dievo ramybė pranokstanti visokį supratimą saugos jūsų širdis ir mintis Kristuje Jėzuje. Pagaliau, broliai, mąstykite apie tai, kas teisinga, garbinga, teisų, tyra, mylima, giriama, apie visą, kas dora ir šlovinga. 12, 13. Esu patyręs skurdą ir perteklių. Visą, ko esu ragavęs, buvau sotus ir alkanas, turtingas ir beturtis. Aš visą galiu Kristuje, kuris mane stiprina. Garsiai pasakyk, aš visą galiu Kristuje, kuris mane stiprina. Ko man bijot? Ko man drebėt? Ir paskutinis Kolosiečiams. 3 nuo 1-4. Porą eilučių dar perskaitysiu. Jeigu esate su Kristumi prikelti, siekite to, kas aukštybėse, kur Kristus sėdi Dievo dešinėje. Mąstykite apie tai, kas aukštybėse, o ne apie tai, kas žemėje. Jūs juk esate mirę ir jūsų gyvenimas su Kristumi yra paslėptas Dieve. Kai pasirodys Kristus jūsų gyvenimas, tada su juo ir jūs pasirodysite jo šlovėje. Amen? Ar laukia tos dienos? 3:23-25, čia bus paskutinė. Ir ką tik darysite, darykite iš širdies kaip viešpačiui, o ne žmonėms, žinodami, kad iš viešpaties gausite palikimą kaip atlyginimą, nes jūs tarnaujate viešpačiui Kristui, o kas daro neteisybę, susilauks atlygio už tai, ką darė ir nebus žiūrima į asmenis. Ir daugybė kitų rašto vietų, kurios kalba lygiai apie tą patį, bet man užtenka ir tiek. Amen. Amen. Ačiū, kad klausėjai šį video. Tikiuosi, kad jis sustiprins tave tikėjimo kelionėje. Labai prašau, pasidalink šio video su savo draugais bei artimaisiais. Mus galite rasti visose socialinėse paskyrose. Tai yra Facebook, Instagram ir Spotify, kuriuose sužinosite apie ateityje vykstančius renginius. Tikiuosi, kada nors pasimatyti gyvai bažnyčioje. O šiam kartui tiek.